Dar kartą gerą ketvirtadienio vakarą visiems krepšinio aistruoliams ir vėl jus gražiname į Alytaus areną. Stebi, imu ir važiuoju pristato šią transliaciją. Kauno Žalgirio krepšininkai svečiuojasi Alytuje. Ir pergalingai pradėjo sezoną įveikti Šiaulių krepšininkai. Džošas Nybaus, toks gan sudėtingas jo metimas. Ir pirmasis taiklus. Čia Mindaugui Lukauskiui derinys, šis prieš Artūrą Milaknį ir štai taip. Jis Alytaus Dzūkija, jog tą baudų patakymą išlaikysi. Matome, čia Justas Furmanavičius. In the house, Justas. Fiziniais duomenimis ypač gerais nepasižymi Dylanas Frajus. Na, o prieš Tylerį Kavano, jeigu ir gali drąsiai žaisti pūlį. Snaiperis yra Dylanas Frajus, gerai metė tritaškius ir pirmajame mače. Čia Jankūno atsakas ir jis yra sėkmingas. Taiklus, Pauliaus. 29 tritaškius iš 59. Jis pabrėžiau skaičius, nes tai yra daug metimų. Furmanavičius. Skrydis. Vanik Karkas. Dylanas Frajus, greitas jo tritaškis, to reikėjo čia laukti 3 taškai. Kamuolys krepšyje ir šiek tiek lemiamose rungtynių akimirkose. Mūdijai, jokių šansų Frajui, geras Mūdijai perdavimas Džošui Nybau. Antoniukis kol kas tempia savo komandą į priekį, jis jau yra pelnęs 9 taškus. Nybau čia dar kartelį kabinasi varžovų lanko. Lukauskis priima kamulį, meta pats ir meta savo. Mindaugas Lukauskis, na negalima paprasčiausiai. Laiko jau mažai iki Eurolygos sezono pradžios. Lukas Lekavičius prieš tai perskaitęs perdavimo liniją, perėmė. O dviejų kelinių 37-40. Toks rezultatas čia Alytuje. Yra paties savo priešas, bent jau šioje sezono dalyje. Ir štai čia tokie epizodai, kokių mes... Relniekas. Labai drąsiai, nes po krepšių visiškai net laisvas buvo Adamas Lapeta, kuris tarsi galėjo pakovoti dėl atšokusio kamuolio puolime. 5 sekundės. Liukirkas. Pats iki galo. Žingsniai. Ir taip. Ja? Ne, pražanga ir taškai pralindo. Iš ties gražų metimą pataikė, atsidarė savo taškų sąskaitą. Čia Džošas Nybau. Jo rankose kamuolys. Laisvas. Aranitovičius. Nu, tragiška. Emanuelį Mūdijai gynyba. Aranitovičius. Suveržti į priekį. Ir čia jie nepasinaudoja Alytaus Dzūkija. Ir Emanuelis Mūdijai. Jo skrydis iš viršaus. Stovykloje irgi Cvirka bando palaikyti tą tolygų minučių padalinimą, bet jis nėra tolygus, o Aranitovičius metimas. Atkovotas Lukauskio kamuolys gynyboje. Frajus dar kartą iš toli Alytaus Dzūkijos komanda. Jis tave bombarduoja antrose BetSafe LK rungtynėse šį sezoną. Furmanavičius trečias. Jūs turbūt juokaujat. Marekas Blaževičius. Užtikrintai baudos. 2-2 sulapėta žais. Ne, meta iš toli. Ir dar vienas tritaškis. Pataiko Džošas Niukirkas. Ir vėl. Komandos draugų Mindaugas Lukauskis surado Džošą Niukirką. Improvizacija. Niukirkas iš 3 taškų zonos. 3 taškai. Džošas Niukirkas taiklus. Jo tolimas žiūrovo akivaizdoje. Emanuelis Mūdijai. Milaknis iš 3 taškų zonos. Lygo. Pataiko Artūras Milaknis. Atsako tritaškį. Jis prieš Nybau. 4 sekundės. Frajus gali išplėšti pergalę. Meta per Džošą Nybau ir mes keliausim į pratę. Sustoja čia Dzūkų išpolis, Niukirkas per Milaknį iš 3 taškų zonos yra! Dar vienas taiklus Džošo Niukirko metimas. Irgi jau įsitempė stebi šitų rungtynių kulminaciją. Ką rinksi Žalgiris? 2 ar 3? Mūdijai. Arčiau krepšio. Meta iš vidutinės distancijos. Taiklus metimas. Į Lekavičius. Susikeičia dengiamaisiais. Meta per Nybau. Už 3 taškų zonos. Netaiklus metimas. Antras pratesimas. Na tai yra Ramūno Cvirkos laimėjimas. Tikrai taip. 2 minutės kol kas pratesime nieks taškų. 2 taškai ir pražanga. Janis Strelnieks. Nokautuotas. Atmestas kamuolys Gipai. Pačiesas ten bandė taip laikyti Nybau, bet nuo tokio žvėries sulaikyti praktiškai negali. Ir nieko pernelyg gero atrodo nežada. 100-105 toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas. Taigi Kauno Žalgiris laimi šias rungtynes. Alytaus Dzūkija patiria pirmąjį pralaimėjimą, bet tikrai neturi dėl ko būti nusiminę.